Labadiena, mėly moksleiviai, džiaugiuosi šiandien galėdama sveikinti su jumis ir pristatyti pamoką, kuri yra susijusi su grėsmėmis mūsų valstybės saugumui. Kaip tas grėsmės atpažinti ir kodėl tai yra svarbu? Esu Aurelija Vernickaitė, valstybės saugumo departamento strateginės komunikacijos vadovė. Taigi, galime pradėti mūsų pamoką. Prasidėjus karui Ukrainoje, mes vis dažniau savo artimoje aplinkoje, šeimoje, su draugais, mokykloje, darbovietėje pradėjome apkalbėti apie valstybės saugumą. Ir iš tiesų, mums pamatė, kas vyksta Ukrainoje ir kokį brutalų karą pradėjo Rusija prieš šią tautą, supratome, kad iš tiesų mums reikia papildomų pastangų, mūsų visų papildomų pastangų, kad mūsų valstybė būtų saugi. Kita vertus, mes supratome, kad grėsmės nėra kažkur toli ir abstrakčios, kad jos egzistuoja, jos yra realios, mes turime jas pažinti ir būti budrus bei joms atsparus. Iš tiesų, kai kalbame apie valstybės saugumą, mes žinome, kad kariuomenė visada gina valstybę ginklu. O koks yra žvalgybos ginklas? Žvalgybos ginklas yra informacija ir žinios. Žvalgyba yra vienas iš tų instrumentų ir institucijų, kurios prisideda prie valstybės saugumo stiprinimo. Pats pagrindinis žvalgybos darbas yra rinkti informaciją susijusią su grėsmėmis, pavojais ir rizikomis valstybės saugumui, numatyti grėsmes ir teikti informaciją sprendimų priėmėjams, kad jie priimtų sprendimus, kurie leistų stiprinti mūsų valstybės saugumą. Tarkime, Ukrainos karo kontekste žvalgyba irgi vaidina išskirtinį vaidmenį, todėl kad jos informacija iš esmės buvo labai neįprasta apimtimi viešinama vien tam, kad būtų atskleisti Rusijos kaip agresorės planai ir ketinimai šios valstybės atžvilgiu. Taigi, iš tiesų, žvalgyba, stiprinant mūsų valstybės saugumą, yra ypatingai svarbi. Kokią žvalgybą mes turime Lietuvoje? Tai yra civilinė žvalgyba, kurią atlieka valstybės saugumo departamentas ir karinė žvalgyba. Kuo šios dvi žvalgybos skiriasi? Civilinė žvalgyba tai renka informaciją, kuri susijusi su politiniais, ekonominiais, visuomeniniais procesais ir priešiškų valstybių veikla. Karinė žvalgyba tuo tarpu renka visą informaciją, kuri yra susijusi su kariniais dalykais, regiono saugumu, kariniais pajėgumais, priešiškų valstybių ketinimais karinių požiūrių. Ir pagrindiniai žvalgybos informacijos vartotojai yra sprendimų priėmėjai. Iš tiesų, didelė dalis žvalgybos informacijos ji nėra vieša. Tačiau dalis informacijos, kurią mes daliname su visuomenė ir taip pat, ką aš noriu šiandien papasakoti jums, tai yra ta informacija, kurią mes teikiame visuomenį, kad ji didintų savo atsparumą ir kad jį žinotų, kokios grėsmės egzistuoja mūsų valstybėje ir kad, kuo stipresnis pilietis, tuo stipresnė yra valstybė. Taigi, kiekvienais metais Lietuvos žvalgyba rengia grėsmių nacionaliniam saugumui vertinimą. Ir iš tiesų, ką reikia pažymėti, kad Lietuvai jau seniai neteko patirti tokio stipraus autoritarinių valstybių spaudimo. Ir Ukrainos situacija, Rusijos pradėtas karas toje šalyje tai tik patvirtino. Taigi, apie kokias grėsmes mes kalbame, kokios yra grėsmės, iš kur jos kyla ir ką mes turėtume žinoti. Taigi, kai mes kalbame apie grėsmes valstybės saugumui, tai pirmiausia mes kalbame apie tris priešiškas valstybės. Tai yra Rusija, Kinija ir Baltarusija. Tai autoritarinės valstybės, kurios atstovauja visiškai skirtingiems poliams nei demokratinis pasaulis, kuriame
aukščiausios vertybės mums visiems ir jums yra iš tikrųjų laisvė, nepriklausomybė, galimybė reikšti savo nuomonę, mintis, idėjas ir džiaugtis laisvę, kurią turime. Autoritarinės valstybės, jos iš tikrųjų yra suvaržiusios labai didelę savo dalį, savo visuomenės laisvės. Ir jų tikslas yra, na, didinti įtaką ne tik savo šalyje, bet ir likusiame pasaulyje. Taigi, šios valstybės yra kelia pagrindinė grėsmė mūsų valstybės saugumui. Ir iš ko ta grėsmė kyla? Ta grėsmė kyla iš tiesų iš priešiškų žvalgybų tarnybų veiklos. Tai yra veiksmai, kurie yra nukreipti prieš Lietuvą, kai yra, na, tarkime, bandoma verbuoti Lietuvos piliečius, šnipinėti informaciją, daryti poveikį mūsų visuomenį, įvairias įtakos operacijas organizuoti ir panašius dalykus. Taip pat šiandien vis didėjanti yra kibernetinių grėsmių pavojus, tai yra susiję su kibernetiniu šnipinėjimu, kai tokiu būdu įsiveržiant į kompiuterius, institucijų, įstaigų, verslo kompanijų ar netgi privačių asmenų bandoma perimti informaciją ir tą informaciją priešiškos valstybės gali naudoti kenkti Lietuvos interesams. Taip pat labai svarbus įrankis priešiškų valstybių rankose, kurį jos naudoja savo įtakai didinti, tai yra propaganda ir dezinformacija. Jūs tikrai turėjote ne vieną paskaitą apie propagandą ir dezinformaciją, tai tikrai daug jau žinote, bet dar keletą akcentų aš taip pat norėčiau šios pamokos metu uždėti. Priešiškos valstybės taip pat gali naudotis ekonominę ir energetinę įtaką. Taigi, padidindamos savo įtaka Lietuvoje ir kitose šalyse, didindamos mūsų priklausomybę nuo jų, jos taip pat įgyja įrankį, na, daryti įtaką mūsų valstybės gyvenimui. Taip pat dar yra kita grėsmė, tai yra terorizmas, grėsmė, kurią globaliai patiriame visame pasaulyje ir tai yra taip pat viena iš grėsmių, kurią mes kasmet aptarėme ir pristatome visuomenį. Taigi, ko siekia priešiškos valstybės tokios kaip Kinija, Rusija ir Baltarusija? Taigi, pirmiausia, jų tikslas yra silpninti kitas valstybės, tokias kaip Lietuva, ir didinti savo įtaką jose. Jos siekia įnešti kuo daugiau geopolitinio chaoso ir susiskaldimo tarp Europos Sąjungos narių, tarp NATO narių. Ir iš tikrųjų jų tikslas yra siekti nepasitikėjimo visuomenėje, kad mes nepasitikėtume demokratiją ir įstatymo viršenybę. Jos bando pateikti, kad autoritarinėse valstybėse visuomenės gyvena geriau. Taip pat jos, na, bando įteikti, kad neteisės viršenybė iš tikrųjų sukuria valstybės gerovę, bet valdžia. Taip pat jos siekia neskaidrumo ir erdvės korupcijai, kadangi tai kuria nusivylimą tarp žmonių, taip pat vėlgi įneša sumaišties, susiskaldimo ir nepasitikėjimo. Tai iš tikrųjų priešiškų valstybių tikslas yra, kad mes kuo labiau nepasitikėtume vieni kitais, nepasitikėtume savo valstybę, nepasitikėtume savo kaimynais, nepasitikėtume savo partneriais. Ir, na, įvariusios tokį pleištą, jos iš tikrųjų gali pasiekti savo tikslų, kokius turi. Ir svarbiausia, koks jų yra tikslas, tai yra palaužti mūsų valią ir tikėjimą, mūsų tikėjimą, laisvę ir nepriklausomybę, kurios iš tikrųjų yra, na, pats didžiausias mūsų pasiekimas ir laimėjimas. Čia dešinėje pusėje aš įdėjau nuotrauką, kurioje matome, kad tarkime protestus, kurie vyko Lietuvoje per pandemijos suvaržymus, Rusija pateikdavo per savo naratyvą, tai per savo propagandos prizmę, kad tarkime, čia protestuoja Lietuva, kuri yra nepatenkinta savo demokratija.
Kaip atsiranda grėsmės? Tam, kad kiltų grėsmė, tai yra svarbus du dalykai. Tai yra ketinimai ir galimybės. Jie turi egzistuoti abu vienu metu tam, kad iškiltų grėsmė. Tai yra ketinimas įgyvendinti tam tikrus priešiškus veiksmus ir galimybės tą padaryti. Jeigu yra šie du dalykai, tai tuomet mes turime ir grėsmę. Iš tiesų, grėsmės gali būti ilgalaikės ir kai kurios yra nulemtos mūsų vietos Lietuvos žemėlapyje, tai yra Lietuvos kaimynės yra Rusija ir Baltarusija, taigi jų autoritariniai režimai kelia grėsmę, tačiau mes pasirinkimo neturime, nes tai yra geografiškai nulemtos aplinkybės. Kitos grėsmės, jos atsiranda ir gali išnykti, tarkime, tam tikros grėsmės susijusios su pandemijos situacija, kai gali kilti tam tikri judėjimai, kurie išvirsti protesto judėjimus ir panašiai, bet po tam tikro laiko, kai pandemija išnyksta, apribojimai išnyksta, tuomet ir ta grėsmė gali išnykti. Taigi, kokius turi tikslus ir ambicijos priešiškos valstybės, tai iš tikrųjų jos turi savo saugumo ir užsienio politiką, kurią nori primesti vakarų pasauliui. Jie taip pat turi ekonominius interesus, siekia augti ir daryti vis didesnę įtaką ir užimti vis didesnės pozicijas geopolitinėje erdvėje. Jos nori daryti įtaką kitų šalių visuomenės nuomonei, kad būtų palaikymas jų režimams, jų sprendimams. Ir nebejotinai jos nori išlaikyti režimo stabilumą, todėl yra nusiteikusios prieš tą šalis, kurios kritikuoja jų sprendimus. Ir kai mes kalbame apie priešiškų valstybių taikinius, tai nereikia galvoti, kad jos veikia tik socialinė erdvėje skleisdamos propagandą ar bando paveikti vieną ar kitą asmenį ir viskas tuo ir užsibaigia. Ne, iš tiesų, taikinys yra labai platus šitų valstybių ir todėl mes kiekvieną dieną turime būti budrus ir galvoti apie savo atsparumą ir iš tikrųjų apie savo pilietiškumo ir patriotiškumo stiprinimą. Taikiniai yra sprendimų priėmėjai ir politikai, kurie priima svarbius sprendimus, taip pat kariuomenė ir jos pajėgumai. Visa pilietinė visuomenė, kurios dalis esu aš ir esate jūs kitoje ekrano pusėje, taip pat ir žiniasklaida, kurią gali būti pasinaudojama skleisti priešiškai propagandai, verslas ir kompanijos, kurias įsigyjant taip pat gali būti didinama įtaka mokslo centrai ir universitetai, siekiant pritraukti talentus ir taip įgyti palankių žinių, žinojimo, stiprinti ryšius ir priklausomybę. Dabar norėčiau pereiti prie konkrečių valstybių, mums priešiškų valstybių apibūdinimo, taigi pradėkime nuo Rusijos, kuri Lietuvos žvalgybos grėsmių ataskaitoje yra įvardyjama kaip didžiausia ir potencialiai egzistencinė grėsmė Lietuvos regiono saugumui. Tai valstybė, kuri išlaiko aštrią konfrontaciją su vakarais, kuri NATO mato kaip egzistencinę grėsmę Rusijos saugumui. Ir nors tai yra jos naratyvas, kad NATO yra grėsmė, bet iš tikrųjų ką reikia akcentuoti, kad NATO yra gynybinis alijansas ir jo esmė yra apginti savo valstybės, jeigu jos pajaučia agresorės jėgą. Svarbiausias įtakos instrumentas tai yra karinės galios ir jėgos demonstravimas ir brutalus karas prieš Ukrainą tik patvirtino Rusijos grėsmę ir agresyvumą, būtent panaudojant karinę galią. Taigi Rusija visom, ypač savo vidiniai auditorijai, siekia įvairiais propagandiniais naratyvais menkinti ir silpninti NATO vaidmenį ir eskaluoti įtampą ir taip didinti izoliaciją.
Rusija yra uždara, represyvi ir izoliuota valstybė, kuri ilgą laiką, vaidino tam tikrą politinį teatrą ir kūrė tam tikrą demokratinį fasadą, kuris iš esmės, po karo Ukrainoje sugriuvo. Represinis Kremliaus režimas jau yra nusitaikęs ne tik prieš opoziciją, kurios kritika siekia užtildyti, bet ir plačiąją visuomenę. Kas dar yra labai svarbu, ko nėra Rusijoje ir ką mes turime Lietuvoje, tai mes turime galimybę reikšti savo nuomonę laisvai, ją išsakyti, o ten yra kontroliuojama viešoje erdvė, žiniasklaida, socialiniai tinklai ir apribuotas smarkiai galimybė prieiti prie nepriklausomų informacijos šaltinių. Po agresijos prieš Ukrainą mes pamatėme Rusiją, kurios iš esmės nebevaržo nei tarptautinės normas, nei tarptautinės opinijos. Ir ką dar po šito karo reikėtų pradėto karo pažymėti, kad Rusijos propagandos mašina ypatingai nusitaikė į mokyklas ir jaunąją kartą. Štai čia pačioje matote moksleivius, kurie yra išsidėstę Z raide, jis tarsi tapo toks neoficialus karo Ukrainoje simbolis ir būtent siekiama paveikti propagandiniais metodais jaunąją kartą, pateisinti karą, kad jie tikėtų, kad karas yra teisingas, kad Ukraina nėra tauta, kad tai yra nacių tauta, ką bando kokią propagandą skleisti Rusija. Taigi, iš tikrųjų, moksleiviai yra labai svarbus propagandos taikinys Rusijoje šiuo metu. Nebejotinai, jūs jau žinote apie dezinformaciją ir propagandą nemažai, tačiau vis tik dar ką norėčiau akcentuoti, kad kai mes kalbame apie grėsmes nacionaliniam saugumui, dezinformacija ir propaganda yra laikomas kaip iš tiesų labai svarbus ginklas priešiškų valstybių rankose. Ir jo tikslas yra labai paprastas, tai yra skaldyti mūsų visuomenę, priešinti mūsų visus, skiepyti abejingumą ir nepasitikėjimą valstybę, menkinti institucijas, silpninti mūsų visų pilietiškumą, patriotiškumą. Ir iš tiesų informacinis karas yra toks pats kaip ir karas, kuris vyksta mūšio lauke. Tik čia yra naudojami kitokie ginklai, bet jis yra labai intensyvus, agresyvus ir psichologiškai labai, labai, labai svarbus. Taigi, o kokie yra, į ką nusitaikiusi yra Rusijos propaganda, tai yra nusitaikiusi, žinoma, į menkinimą, žeminimą Lietuvos valstybės, mūsų nacionalinio saugumo interesų kariuomenės ir vėlgi NATO ir Europos Sąjungos ir taip pat karo Ukrainoje. Taigi, propagandas ir dezinformacija siekiama priversti mus abejoti. Net jeigu mūsų neįtikina, bet jeigu priverčia abejoti, tai propagandos skleidėjai pasiekė jau tikrai didelį tikslą. Iš tiesų, kad dezinformacija ir propaganda yra svarbus įrankis priešiškų valstybių rankose, rodo ir tai, ką mes pažymėjome savo grėsmių ataskaitoje, kad priešiškų valstybių žvalgybos per tarpininkų slaptomis priemonėmis siekia platinti propagandą Lietuvoje. Tai iš tiesų gali būti įvairūs informaciniai ištekliai, socialiniai tinklai, portalai ir dažniausiai tai yra marginalų ir sąmokslo teorijų skleidėjų portalai, tačiau vis tiek žinojimas šis, kad priešiškos žvalgybos siekia veikti mūsų informacinę erdvę, tą reikia žinoti ir todėl būti budriems, skaitant informaciją, renkantis informacijos šaltinius ir tikint tą informaciją. Kas iš tikrųjų būdinga tokiom publikacijom, kuri ir čia yra pateikta, kad straipsnių kokybė yra pakankamai žema, daug klaidų pasitaiko, tačiau vis tik tai yra taip pat įrankis sėti tą tokį nepasitikėjimo grūdą.
Kaip stiprinti atsparumą melagienoms, dezinformacijoms, tai tik tai pora akcentų, kad jeigu tai yra sensacinga žinutė, kad yra daug emocijų ir mažai faktų, kad jeigu naujienos nekomentuoja pagrindiniai žiniasklaidos kanalai, kad jeigu naujienas skleidžia vienas asmuo ir jeigu jūs jo nepažįstate, tai iš tikrųjų jums jau turėtų užsidegti tam tikras klaustukas ir raudona lemputė dėl šitos naujienos tikrumo, objektyvumo ir patikimumo. Ką padaryti, kai pamatote tokią naujieną? Tai neskubėkite dalintis, tikrinkite, ar yra kitose informacijos šaltiniuose. Ir nebejotinai rinkitės tik tuos informacijos šaltinius, kurie yra patikrinti, kurie yra patikimi, kurios yra populiariausios žiniasklaidos priemonės Lietuvoje. Na ir čia dar toks vienas patarimas įdėtas, kad net darinėti nuorodą ar priedų, jeigu žinutę gavote elektroniniu paštu ar per socialinius tinklus, na tam, kad padidintumėte savo saugumą ir atsparumą. Dar tik tai norėčiau grįžti prie vieno aspekto ir kai kalbuosi su jumis moksleiviais atkreipti į dezinformaciją ir propagandą socialiniuose tinkluose, kuri kilus karui Ukrainoje galbūt keletą savaičių ir buvo, na, ramiau šitoje erdvėje, tačiau vis tik dabar vėl reiškiamas tam tikros dalies gyventojų palaikymas Rusijos pradėtam karui prieš Ukrainą ir platinama Kremliui palanki propaganda, kas iš tiesų pastebėtina, kad prokremliški veikėjai ragina nesinaudoti tradicinėmis žiniasklaidos priemonėmis ir rinktis alternatyvius informacijos šaltinius, tačiau tikrai, kurie nėra patikimi, objektyvus ir atskleidžiantis visas nuomonių puses. Taip pat yra skleidžiama propaganda, kurią siekiama kurti priešpriešą su karo pabėgėliais iš Ukrainos. Tai visa ši propaganda yra skleidžiama ir YouTube video įrašais, ir Facebook'e, ir Telegram kanaluose. Taip pat reikia atsižvelgti ir į TikTok'ą, kurį jaunoji karta naudoja, kad ten ypač daug yra netikrų naujienų ir dezinformacijos orientuotos į jaunimą. Ir tą dezinformaciją skleidžia ne tik Rusija, bet tarkime ir Kinija, kuri bando parodyti, koks yra blogas gyvenimas vakaruose ir koks yra geras gyvenimas komunistinėje Kinijoje. Taigi iš tiesų, na, reikia būti budriems. Dabar pereikime prie kitos priešiškos valstybės ir tai yra Baltarusija, su kuria Lietuva taip pat turi sieną. Ką čia reikėtų žinoti, kad Baltarusijos režimo keliama grėsmė didėja. Šis režimas įgauna vis daugiau totalitarizmo bruožų. Ką tai reiškia? Kad bandoma nukreipti represijas į visus valstybės gyventojus, siekiama sekti ir persekioti visus, kurie turi nepalankę nuomonę ir kritikuoja Lukašenkos režimą tiek viešai, tiek neviešai, ar tai būtų paaugliai, ar tai būtų pensininkai, ar tai būtų studentai, ar gamyklų darbininkai, yra visiškai nebesvarbu. Taigi iš tikrųjų režimas siekia įbauginti ir masiškai įbauginti gyventojus ir kontrolę įvesti ne tik viešojoje, bet ir privačiojoje erdvėje. Persekiojami žurnalistai, uždaromi portalai, kurie yra opoziciniai, paskelbiami žurnalistai ir opozicijos veikėjais, jeigu jie yra opozicijos veikėjai ekstremistais ir užsienio agentais, tai tą patį daro tiek Rusija, tiek Baltarusija. Tai Lukašenkos režimas, kaip mes matėme, iš nelegalios migracijos sukeltos krizės iš tikrųjų imasi tokios gąsdinimo taktikos ir kraštutinių veiksmų, kurdamas įtampą Lietuvoje ir visame šitame mūsų regione. Prieš Lietuvą šis režimas naudoja
itin agresyvę retoriką, diplomatinį, ekonominį spaudimą ir taip pat agresyvę propagandą, ką rodo nuotrauka, kuri yra dešinėje pusėje, kad iš tikrųjų didėja Baltarusijos priklausomybė nuo Rusijos, o tam, kad propaganda būtų, na, pasiektų ne tik ir jaunimą, tai iš tikrųjų, na, pradėti ir drabužiai leisti, kurie yra, na, su atspausdintais žodžiais, kurie reiškia palaikymą režimui. Pereikime prie Kinijos, kuri taip pat yra Lietuvos žvalgybos grėsmių vertinime įvardyjama kaip priešiška valstybė, kuri, na, siekia silpninti mūsų nacionalinį saugumą ir kelia jam grėsmę. Tai iš tiesų, ką reikia žinoti apie Kiniją, gal užteks, jeigu, na, suprasite tai, kad ji vykdo vis agresyvesnė užsienio politika ir stiprina konkurenciją vakarų valstybėms. Pati Kinija kaip valstybė, na, turi globalios supervalstybės ambicijas ir siekia įsitvirtinti kuo plačiau globaliame pasaulyje. Kad Kinija labiausiai nusitaiko prieš šalis, kurios peržengė vadinamasis raudonasis linijas. Jas yra nusibrėžusi pati Kinija. Kokios tos raudonosios linijos? Tai yra, jeigu pareiškiamas palaikymas engiamoms mažumoms, kurias Kinijos režimas yra, na, iš tikrųjų suvaržęs jų laisvės ir teisės, jeigu šalis pasisako už žmogaus teisės ir laisvės Kinijoje, jeigu bando palaikyti ryšių su Taivanu ir taip pat jeigu riboja Kinijos galimybės patekti į strateginės ekonominės sritis, tai Lietuva iš tikrųjų anot Kinijos yra peržengusi tas raudonasis linijas, todėl pernai metai sulaukėme ypatingai aštrios kritikos iš Kinijos Lietuvos atžvilgių, kai buvo naudojami netgi tokie terminai kaip kerštas, bausmė, atsakomasis smūgis ir tiek diplomatinės, tiek ekonominės priemonės yra naudojamos, na, spaudimui didinti. Ir taip, darant tą prieš Lietuvą, siekiama parodyti kitoms valstybėms, kas jų laukia, jeigu, na, jos imsis panašių sprendimų kaip Lietuva. Taigi, pati Kinija, na, jinai deda dideles pastangas siekdama gerinti savo įvaizdį tarptautinė erdvė ir iš tikrųjų, na, pateikti kaip autoritarinį režimą, tą, kuris iš tikrųjų, na, turi privalumų lyginant su demokratiniu pasauliu. Tai į tai Kinija deda labai dideles pastangas. Apie ką dar norėčiau šiandien su jumis pakalbėti, tai yra priešiškų žvalgybos tarnybų veikla. Tai yra dar viena grėsmė mūsų valstybės nacionaliniam saugumui ir priešiškų žvalgybų tarnybų veikla yra aktyvi, agresyvi ir po karo Ukrainoje tai tapo dar akivaizdžiau. Ką iš tiesų reikia žinoti, kad tiek Rusijos, tiek Baltarusijos, tiek Kinijos žvalgybų tarnybos siekia gauti informacijos, įslaptintos informacijos, kuri, na, galėtų padėti paveikiant Lietuvoje priimamus sprendimus, kurie galbūt padėtų trukdyti gyvendinti strateginius projektus, kurie padėtų silpninti mūsų valstybės karinius pajėgumus, taip pat veikti viešąją nuomonę. Tai žvalgybų tarnybos veikia labai aktyviai, jos galbūt veikia skirtingai, tarkime,
Rusijos ir Baltarusijos žvalgybos tarnybos, jos bando verbuoti Lietuvos piliečius tuo metu, kai jie vyksta į užsienį, tie ir taip pat į Rusiją ir Baltarusiją, o Kinija bando verbuoti Lietuvos piliečius per socialinius tinklus, tarkim LinkedIn. Na, pakviesdami dalyvauti konferencijose, užmegzti verslo ryšius ir taip, na, įtraukia į tam tikrus santykius, kurie vėliau gali būti plėtojami, išaukti verbavimą ir taip žmogus gali būti traukiamas į šnipinėjimą. Ką reikia tikrai žinoti kiekvienam Lietuvos piliečiui, kad priešiškų tarnybų manipuliavimo ir verbavimo taikiniu galime tapti kiekvienas. O koks tikslas yra užverbuoti pilietį ir įtraukti jį į šnipinėjimą prieš savo valstybę? Kas iš tiesų yra nusikaltimas? Taigi, kaip pasirenka žvalgybų tarnybos taikinius? Tai iš tiesų vertinami svarbiausi yra du dalykai. Tai yra asmens galimybės gauti dominančią informaciją ir taip pat motyvai bendradarbiauti su užsienio žvalgybos tarnybomis. Tai šitie du aspektai, na, labai svarbus, nes juos įvertinus iš tikrųjų, na, tu tam, kad pasiektum rezultatą, tai yra labai svarbu. Tačiau, kaip minėjau, nebūtinai tik tai yra svarbu. Netgi ir tie žmonės, kurie neturi prieigos prie slaptos informacijos, gali būti tapti priešiškų žvalgybų taikiniais. Ir čia dešinėje pusėje jūs matote, mes esame pateikę tokią susidomėjimą keliančio asmens charakteristiką, kur norime atkreipti dėmesį tų piliečių, kurie turi asmeninių ryšių Rusijoje ar Baltarusijoje, kad jie kelia susidomėjimą Rusijos ir Baltarusijos žvalgybos tarnybų. Kad jeigu jūs nuolat lankotės Rusijoje ar Baltarusijoje, tai taip pat jūs galite atkreipti papildomą dėmesį. Taip pat tie žmonės, kurie turi prokremliškas, antivakarietiškas politinės pažiūras, kurie taip pat turi tam tikrų asmeninių problemų, silpnybių ar priklausomybių, arba kitų, na, asmens pažeidžiamumą didinančių veiksnių, dėl ko žvalgybos gali, na, lengviau jumis manipuliuoti, bandyti jūs paveikti, šantažuoti ir taip pastatyti tokią situaciją, kad žmogui nebelieka, na, kito pasirinkimo, kaip tik imti ir dirbti priešiškai tarnybai. Todėl mes visuomet pristatydami grėsmių ataskaitas ir taip pat kalbėdami su visuomenė norime atkreipti dėmesį, kad priešiškų valstybių tarnybos gali pasinaudoti jūsų žiniomis, ryšiais, gali bandyti manipuliuoti jūsų interesais, kiršinti ir provokuoti. Tai tą reikia turėti omenyje ir būti budriems. Kas yra verbavimas? Iš tiesų verbavimas yra procesas, kurį, aš manau, jūs nekartą galėjote būti matę filmuose, kaip taip vyksta, bet iš tikrųjų tai vyksta ne tik filmuose, bet ir realiame gyvenime. Taigi yra penki svarbiausi etapai. Pirmasis yra potencialaus taikinio pasirinkimas. Na, tai prasideda, tuo prasideda verbavimo procesas, kuris, beje, reikia pažymėti, gali užtrukti ne vienerius metus. Tarkime, na, jūs esate perspektyvus studentas, jūs atkreipė Rusijos ar Baltarusijos žvalgybos tarnybą ir iš tikrųjų renka informaciją apie jūs ir tam tikrų metų, kai matys, kad yra patogu, gali bandyti užmegzti su tuo potencialiu studentu kontaktą. Jis tarsi neturi prieigos nei prie slaptos informacijos, tačiau iš tikrųjų, na, žvalgybos gali sieti su juo tam tikrą perspektyvą ir galvoti, kad šitas žmogus gali būti naudinga šnipinėjant ir gaunant informaciją ir atliekant kitas užduotis. Taigi, pasirenkant potencialų taikinį, pirmiausia, yra surenkama visa galima informacija apie jūs. Jie gali rinkti renginiuose, konferencijose, socialiniuose tinkluose. Todėl žmonės turi būti labai atsargus
keldami informaciją asmeninę į socialinius tinklus ir labai, na, 9 kartus pagalvoti prieš publikuodami vieną ar kitą asmeninę informaciją. Taip pat priimdami draugus socialiniuose tinkluose nepažįstamus asmenis. Tai reikia iš tikrųjų, na, būti budriems ir atsargiems. Gali būti informacija apie taikinį renkamą, įsiskverbiant į kompiuterį, pasiklausant asmeninių pokalbių telefonu ir tai darant nelegaliai. Tuomet atėjus tinkamam laikui yra bandoma užmegzti kontaktą. Lietuvoje, užsienyje tai gali vykti darbo metu, tarkim, kokiu nors renginiu, gali vykti ir neformalioje aplinkoje, pavyzdžiui, kokiose nors sporto varžybose. Taip pat pirmasis kontaktas iš tikrųjų gali nekelti žmogui jokių įtarimų ir tik vėliau po ilgo laiko paaiškėti, kad na, čia yra bandoma tave užverbuoti ir panaudoti šnipinėjimui. Taip pat pereinama nuo oficialių santykių prie draugiškų santykių vystymo. Na, bandoma sukurti tokias situacijas, kad žmogus jaustųsi skolingas, jam teikti dovanas, atsilyginti už įvairias paslaugas. Na ir tada ateina užverbavimo etapas ir jau kurio metu gali būti prašoma žmogaus, na, surinkti tam tikrą informaciją, kuri, na, nėra kažkokia jautri, o po to panaudojant šnipinėjimui ir, na, vykdyti užduotis ir renkant jau įslaptintą informaciją. Taigi, jūs kaip moksleiviai galbūt ir nebūtumėte šiuo metu taikiniai priešiškų žvalgybų tarnybų, tačiau kaip sąmoningi ir atidus ir budrus Lietuvos gyventojai, tai norime, kad jūs tai žinotumėte, kad visos šitos situacijos jos vyksta ne tik filmuose, bet vyksta ir realiame gyvenime. Taigi, na, o kai susiduria žmonės su priešiškomis tarnybomis, su bandymais verbuoti ir patraukti juos į šnipinėjimą, ką reikia daryti? Tai iš tikrųjų, na, susisiekti su valstybės saugumo departamentu ir pranešti apie tokią situaciją. Ir tuomet yra, na, galima užkirsti kelią manipuliavimui jumis, užkirsti kelią šantažavimui ir visiems kitiems dalykams. Laiku tai padarius, priešiško žvalgybų tarnybos, na, netenka galimybės manipuliuoti ir šantažuoti jūs. Na ir dar viena grėsmė, apie kurią, manau, yra svarbu pakalbėti ir ką mes pažymime savo grėsmių ataskaitoje, tai yra terorizmo keliama grėsmė. Terorizmas tai yra visame pasaulyje globaliu mastu didelė grėsmė valstybių saugumui. Kalbant konkrečiai apie Lietuvą, tai terorizmo grėsmė Lietuvoje yra maža ir taip jau yra, na, paskutinius keletą metų, kai mes pradėjome skelbti grėsmių ataskaitas. Tačiau ką reikia pažymėti, kad Europos Sąjungoje teroristinių išpolių grėsmė išlieka didelė. Ir kai mes kalbame apie rizikas terorizmo aspektu, tai reikia, na, kad išlieka rizika pavienių radikaliai nusiteikusių asmenų smurtinių veiksmų. Nes iš tiesų dabartinis globalus pasaulis, galimybė gauti informaciją greitai internetu ir neribotai, jie iš tikrųjų kelia tą riziką, kad žmonės, na, gali radikalizuotis, o ta radikalizacija tai reiškia, kad, na, patikėję ekstremistinę ideologiją, žmonės vėliau gali imtis ir smurtinių, ir teroristinių veiksmų. Tai iš tiesų tą reikia suprasti, kad tokie dalykai kaip radikalizacija egzistuoja ir kad tai yra viena iš grėsmių, kurią taip pat, na, gali patirti ir su kuria susiduria valstybės.
Ir taip pat yra nelegali migracija ir migracija iš esmės, kadangi iš tų šalių, kuriuose veikia teroristinės organizacijos, atvyksta migrantai ir čia Lietuvos žvalgyba taip pat vaidina vaidmenį, todėl kad yra tikrinami ryšiai tų atvykstančių migrantų, ar jie neturi ryšių su teroristinėmis ir ekstremistinėmis organizacijomis, ar jie neturi polinkio atlikti šituos išpolius. Ir jeigu, na, nustatomos tam tikros ekstremistinės pažiūros ar sąsojos su organizacijomis, tai tuomet yra inicijuojamas tokių asmenų išsiuntimas iš šalies. Taigi, tai yra viskas, ką aš norėjau šiandien pakalbėti apie grėsmes valstybės saugumui. Ir taip pat, na, pakviesti ir paraginti jūs padiskutuoti apie tai, kuo jūs patys galėtumėt prisidėti, kad jūsų valstybė, Lietuva, būtų saugesnė. Nes iš tikrųjų, kuo žmonės labiau supranta ir suvokia grėsmių paveikslą, kuo jie labiau suvokia rizikas ir pavojus, tuo jie, na, yra atsparesni visoms toms rizikoms ir, na, jie yra sąmoningesni, labiau informuoti. Ir kuo stipresni mūsų piliečiai, tuo stipresnė mūsų valstybė. Tai ačiū Jums labai uždėmesi ir linkiu būti budriems, atsakingiems, patriotiškiams savo valstybės piliečiams.